Não tem uma numerina pelo nosso canhão lá, é mesmo? E nem gavo na manatia, eu dou no. Pé meu, ouro. Pra vídeo da urita. Tu és um cavalo. Visi jie sveikina šiandien. Einam dar kartu mes į padėkosim jam dar kartu. Aš iš vis šoką galvoju, aš net normaliai nepadėkoju. Sakiau, kad čia man. Tai dėkui, kiek galvoju. Nesupratau. Dalyvau, žodžiu. Nežinau, ką man daryti. Sveikinam rytą, visi sveikina rytą.